Коледос. Коледос! О, лабас рytas! Jau Kalėdos? Tai ne, mes papuošėme glūtę dėl nieko. Dovanos! Ai, nu, užmiršau pasakyti, yra dovanų poje glūtė. Opa, kokia dėžė! Negali būti. Čia man? Jo, man, su mano vardu. Nuo tėvo sūnui. O, ačiū tėti. Tai pradaryk, pažiūrėk, kas viduj. Manau, tau patiks. Negali būti. Ar tu man Xbox nupirkai? Tu pats geriausias. Jei tu jas taip mėgsti vadinti, tai vadink. Jas? Yes? Nu pažiūrėk, pažiūrėk, kas viduj, pažiūrėk. A, gerai. What? Kojinės? Rimtai? Tiesi iš Maximos. Bet aš prašau Xbox'o. Tie sūnus, niekada jie neįtiksi.